garantuoju, jog antro tokio bildo Lietuvoje, kur yra Kia Sorento, sakyčiau, dabar jau pilnai paruošta bekelė nerasit. Taigi, pastaruoju metu vis daugiau susilaukiu klausimų, kodėl Kia Sorento, kiek kainavo, kaip ką dariau. Nes pradėjau aktyviau šiek tiek Kia forumuose reikštis, norėjau parodyti tokį bildą. Kia forumuose, tai yra tiesiog forumai, turiu minėti Facebook'o grupės, niekur nesu, sakykime, matęs, kad būtų Lietuvoje kažkas panašaus padaryta, sugadinta Kia. Nes dažniausiai žmonės perka šitas Kia ne tam, nors iš tikrųjų jos yra labai, labai pajėgios. Tai turbūt dažniausiai sulaukiamas klausimas yra apie kainą, tai kainas nukelsim šio video pabaigą, pirmiausia pasakysiu, kas yra atliktos per modifikacijos. Tai mano kelionė su Kia prasidėjo žiemos gale, pavasario pradžioj. Kas čia per šūdas, what the fuck? Prasidėjo nuo visiškai stokinio automobilio. Jeigu jūs įdėsiu nuotraukų, jums kad būtų aiškiau pamatyti, kas čia įvyko su šita Kia. Tada pirma modifikacija, kurią dariau, tai buvo užsidėti geresnės žemines padangas. Jau tada pajaučiau, kad automobilis, okay, jisai turi potencialą, nes su tam žemnėm padangom galima visai neblogai ir per purvą važiuoti. Išsigąsti, neslysk. Gerai. Tada ten jis buvo, man atrodo, gal 31 dydžio skaitėsi tas padangos, ar apie 31 dydį. Tada sekantis modas pavasarį, tai buvo ratlankiai su padangomis. Tai pirmiausia, įsigijau ratlankis, čia yra Dodge Dakar 5 skilių, 5139,7 Kijos skilės yra. Taip, tai ne 6 skilių, o 5. Ratai yra 7 pločio ir ET0, tai iš tikrųjų labai gerai klirina, gal net norėtųsi restavkę šiek tiek dėti dėl to, kad truputį ratlankio vidinė dalis yra per arti man, kad būtų jaučiau saugiai per arti suporto. Bet čia šiaip turstu, taip pat tai niekad nekabins, bet tiesiog aš to noriu, aš noriu dar plačiau stavėtų jinai. Ir tada važiavau Vilnius Gariūnus, nusipirkau už tas padangas. Kurios yra Austone, Maspire, Modsterain padangos. Iš tikrųjų, netrumpai rinkausi ir ieškau, kokių padangų noriu, galvau gal Altireinus, gal Arkšę, bet vis dėlto nusprendžiau Modsterainus dėtis, nes mane tikino, kad čia bus tylios padangos. Ir galiu pasakyti tiek, kad tikrai nesuklydo pasakant, kad čia iš tikrųjų bus tylios padangos, nes aš esu dabar jau nemažai kelionį pastaręs iki Klaipėdos ir atgal nuo Kauno ir visiškai nepavargsta su šitą mašiną važiuoti. R16, tai gaunasi apie 31,6 colio bendras diametras. Tai šiaip, sakyčiau, kaip tokiam daily, kuris kartais išvažiuoja į purvą arba į lengvesnius trailus, aš sakyčiau, čia yra visai pakankamas dydis. Realiai nebuvo, kad reikėtų didesnį dydžio. Nebent tada, kur jau aš jau įkrentu į provažas, ten greičiausiai reiktų numet kokių 3,8 colio padangų ir viršų, nes ten tikrai gilios provažas. Bet, aišku, dėjau be jokio lipskito pirmiausia padangą su ratus, nes labai norėjau uždėti, nenorėjau laukti, kol nusipirksiu spyruoklės. Tai teko apsipjausit minimaliai dalykų, šiek tiek panaudoti kuvaldą reikėjo, kad pritaikyti kėbulą prie padangų, bet šiaip gavęs viskas tvarkoji, dabar jau lygtis, man atrodo, niekur nebėrubina, lygtis išgaudžiu už tas bėdas. Dėjo, sakant, modifikacija, tai yra prasidėjo mano žibintų dėjimas. Tai pirmiausia, užsidėjau lygtis atbulinio žibintų, jo, užsidėjau pirmiausia atbulinio žibintus, prasivedžiau viską iki priekio, tai realiai buvo originalios atšvitų vietos, aš tenai išimiau tas atšvitus ir dėjau pailgus ledus, žiauri fainas dalykas labai padėjo, nes kai automobilis jau pakyla, aš per galinį langą, pavyzdžiui, mesnų automobilių nematau, tai kiekvienas gabalėlis šviesos yra labai gerai, nes originalus tiesiog šviesas, nu, jas nešviečia pakankamai. Tada sekanti modifikacija ditch light, tai yra tie, kur žiūri nuo kapoto į šonus šiek tiek, tai aš matau, kas vyksta kelkraščiuose, labai gerai, plus geltonos, tai yra per dulkes persišviečia kiaurai, aš matau visus gyvūnus, kurie yra pakelėse, tai šiaip labai faina modifikacija, niekad nesudardėjęs ditch light, pirmą kartą du, labai patenkintas. Sekantis buvo žibintai į groteles geltoni, irgi, jie yra spotai du, nėra labai galingi, tai realiai jie tiesiog dabar atlieka labiau estetinę funkciją, kur po to vėliau pataps jie mirksinčiomis šviesomis, kai atlieko evokacijas, labai yra gerai turėti mirgalkės, ta prasme šiek tiek atkreipė labai vairuotojų dėmesį, kad netrukdytų tiesiog atlik darbą. Ir po to finalinis žibintas buvo šitas LED baras, tai LED baras vienintelis, kuris nėra LED LED firmos, jis yra kažkoks off-brand kinietis, pirktas iš Jovaito, bet jo kaina labai gera ir nekainavo didelio kosmoso, šviečia puikiai, yra kombinuotas spotas ir floodas,
mane odai puola, aišku, nes aš čia vidury gražioje vietoje esu prie smertės kalno, tai kur dar geriau išsirinkti vietą filmavimui. Koks sekančią modifikaciją kurėjo, tai buvo keliančios spyruoklės, tai buvo Eibach 3 cemų kietesnė spyruoklė, tai visos keturios buvo sudėtos, šiaip vizualiai nedaug lifto davė, bet davė lifto. Tai nes 3 cemų iš tikrųjų nėra tiek daug, jeigu asmenybės spyruoklių gera, 3 cm yra tikrai daug. Ir po to, man atrodo, ėjo mano dabar jau paskutinė modifikacija, kurią jau seniai norėjau sudėti, tai yra buvo gervė. Gervė buvo pirkta iš LED Plus, Deividas Daugėla, šiauriautos tau, kad tu parekomendavai kokią gervę dėtis. Tai gervė kažkoks irgi kinietis, pirkau 13 tūkstančių, nes, nu, tiesiog, kad viršit, aišku, daugiau nedigubai automobilio svorį, tai galėsim šiek tiek ir sunkesnių dalykų patampyti. Gervė iš karto jau buvo su sintetiniu trosu, kas yra ir gerai, nes, nu, kas dar naudoja šiais laikais plieninį trosą. Man paaiškino taip, kad tai nėra gerai, daug minusų yra, aš gervę pirmą kartą gyvenime turiu, tai paklausiu protingų žmonių. Ir gervės padas lygiai taip pat ėjo iš LED Plus. Realiai virint nieko nereikėjo, nes priekinis balkis gaunas taip, kad jis yra pilnai uždaras, kaip ir visas rėmas, kadangi čia realiai yra forerunnerio bazė. Tai apsipjaušiu, aš padariau tokį įstatymą tam gervės padui, o viskas prisukta prie galinės senelės, kur yra dvigubo skarda, tai ten tikrai storas metalas ir tikrai neturėtų būti bedų. Kaip bus iš tikrųjų, nežinau, dar niekad neteko gervintis. Gerai apgavau, iš tikrųjų teko gervint, tiesiog ant rankinio užtrauktą sabą patraukiau, žiūriu, gervinė išsiplėšė iš balkio, aš buvau patenkintas. Veikia! Mūsų kultūra veikia! Bamperį reikėjo nemažai apipjausti, turėjai net dar reikėtų iš tikrųjų, kad būtų, kiek man patinka, bet šiaip nesiskundžiu, viskas tvarkoja, ta prasme, viskas veikia. Ir tada realiai finalinis modas, kuris buvo šiaip iš tikrųjų prieš finalinis modas buvo gervė, buvo ortakis, nes šiaip labai pastebėjau, kad vieną kartą buvau užsėmęs aš jai oro filtrą. Imam sparną labai. Tai kadangi posparnis labai aplaužytas buvo, vanduo realiai tiesiog susirbdavos į posparnį, po posparnį, o po posparnį yra tiesiai tiesiog šlanga eina oro paėmimo. Tai pavau važiuoju per balą gilę ir žiūriu, kad nebevažiuoja mašina, o čia tai negerai. Dėkui, atsidarėm oro filtro dėžę, išpylėm vandenį, šiek tiek padžiavinom filtrą ir viskas buvo gerai, prasidirbo tvarko, neprisėmė vandens. Tai aš buvau nustebęs labai, galvoju, okay, visai nieko, tas mes nepaėmėm. Nebuvo hidrosmūgio realaus. Pritaikėm, žodžiu, jisai savo funkciją atlieka, nėra pats gražiausias, bet jis turi funkciją ir jis ją atlieka. Tai aš dėl to esu patenkintas. Aišku, aš niekad jos neskandinu ten kažkur specialiai, bet tiesiog, jeigu reikia važiuoti per gilesnį vandens telkinį ar brastą, aš jausiuos daug saugiau, negu važiuoti be ortakio. Kiek man viskas atsiejo dabar eurais, sakykime. Tai kainos bus apytikslės ir kainos bus neskaičiuojant įrankių, neskaičiuojant laiko ar neskaičiuojant draugų laiko, nes draugai, ačiū jums labai daug prisidėti prie šito bildo ir kiekvienas iš jūsų turi teisę pavairuoti jį. Tai visa esmė tokia, kad kainas pasakysiu apytikslį, nes tiesiog neradau jokių išrašų, kur kas buvo pirkta. Tai pradėkim nuo ratlankių ir padangų. Ratlankiai kainavo, man atrodo, visi 400 eurų grubiai, buvo pirkti nauji ir dar 20 eurų persidažiau su hamerito dažais, tai šiaip buvo labai viskas fainai, labai džiugas kaip laiko, tik dabar čia pradėjo nusilupinėti dėl to, kad aš pats pažydžiau ratlankius. Padangos kainavo grubiai, man atrodo, 600 eurų, kažkas tokio, apie 600 eurų visas komplektas. Sekančios modifikacijos žibintai, tai visi žibintai realiai atsijėjo iki 100 eurų man, kadangi LEDos firmos LEDai nekainuoja labai daug ir aš ant Foresterį buvau užbandęs ir šviečia nuostabiai. Tai aš likau labai patenkintas, tai LEDai iki 100 eurų atsijėjo. Keliančios spyruoklės kainavo komplektas 300 eurų iš Eibacho, nei daug, nei mažai, bet efektą davė ir tikrai pasijautė važiuojant. Toliau, kas buvo ortakis apie 100 eurų ir nepamanu dabar, kur pirkau, gal šnorkeris.lt, aš bandysiu paieškoti, jeigu ne, tai tiesiog ieškokit Pajero ir modifikuokitės. Ir gervė realiai toks buvo, sakykime, nu, vienas iš brangesnių bodų, einantis po padangų, tai gervė grubiai apie 400 eurų ir gervės padas apie 50 eurų, tai 450 gavosi ir neskaitant dar įrankio. Tai čia sudėsiu bendrą sumą, kokią gaunasi būtent su visai šitais modifikacijom. Aš skaitau, kad visai pavykęs bildas ir turbūt vienas iš mano geriausių bildų palyginu su mano praeitais. Neplanuoju šios dažyti, neplanuoju jai keis spalvos, man patinka taip viskas kaip yra.
gal nebent labiau norėtųsi sekančių kokių nors estetinių modifikacijų. Tai pavyzdžiui, įsidėti lešinius žibintus, norėčiau susidėti į slenkčius apšvietimą, kad realiai naktį galėtų matyti kokį purvą satikoja. Bet tai tokios smulkmenos. Aš realiai iš esmės 360 laipsnių apšvietimas kaip ir yra, kaip ir ne. Toks šitą labiau 2K laipsnių apšvietimas, galite pavadinti. Tai va, tai čia yra Kijos bildas. Rekomenduoju patiem įsigyti, nes šie automobiliai nėra brangus. Dar turbūt bus klausimų, kas čia per variantas. Tai mano variantas turi 3,5 V6 benzininį motorą su dujomis, kurios jau buvo įdėtos. Labai iš tikrųjų fainas motoras, jam galios pakanka, įsibėgėtų autostrado irgi išeina, žodžiu, ekonomika tokia, bet nesiskundžiu per daug. Ir kas su šitą mašiną dar yra tokio ypatingo, kad jinai originaliai turi galę blokiruoti. Ne visi modeliai, bet kai kurie turėjo blokiruoti. Tai aš jau už gamyklos skaitikį turiu automatinę blokiruoti, tai kažkas būtų LSD kažkoks ten, nežinau kaip ten yra tie skirsniai taikomi, bet žodžiu, LSD galia yra. Ne narkotikai, bet LSD. Čia yra mano Kia Sorento bildas ir aš esu juo labai patenkintas.